Ką daryt, nu, studijai visa aparatūra, visi šviesos visos geros, viskas pasinsėjus, nueit negaliu niekur. Ką daryt, depresija ima tik. Dargi tu pats sakai, kad geram turiniui nereikia... Ai, bet aš noriu, kad šviesų kažkaip green screen'as koks būtų ir taip, kad gražiai būtų, kas nors. Ir negaliu. Bet tu tas yra sakysiu, kad verkiau. Mhm. Bet tai gal tu padaryk video. Gi šiandien yra metai, kaip išėjo kelyje du. Taip apie kitą žaidimą kažkokį? Nu jaučiu. Idėja. Aš norėjau kažką tai rodyti, o dabar aš bibidėjau. Lenktynių žaidimai, mano senoji meilė. Prisipažinsiu, niekada nemokėjau gerai geiminti, bet tik pasodink mane už virtualios mašinos vairo ir matysi tik mano dulkes. Vienas mano vaikystės kiemo draugų neturėjo kairės rankos, tačiau taip gerai sugebėjo atkalti daugelį žaidimų, jog visus prieš mane laimėdavo. Tačiau lenktynėse aš jam buvau nepasiekiamas. Na kaip, techniškai aš ir visi dalykai iš kairės. Bet vienas dalykas aiškus – lenktyniauti mėgau ir mėgstu iki dabar. Ilgą laiką krūčiausios mano žaistos lenktynės buvo Sega Rally, belaukiant kino teatro foje, kol mama nupirks popkornų, o vėliau didžiosios lenktynės ant PC. Sveiki atvykę į didžiasias lenktynes. Tada vieną lemtingą dieną nuvykau į draugo gimtadienį, kur visi vaikai buvo antrame aukšte prie kompiuterio, kurio ekrane užlipęs pamačiau... Mano jaunas protas tiesiog nesugebėjo suvokti, kad yra taip atrodančių lenktynių žaidimų. Undergroundas antras. Pirmojo dėje nežaidžiau, nes niekas mano kieme neturėjo kompakto ir jis man praslydo pro radarą. Kalbant apie kiemo draugus, tie, kurie turėjo pašalpų nepragerinčius tėvus, galėjo įpirkti PS2, kuriame taip pat buvo šis žaidimas ir man buvo nesvarbu, jog jie sau pasilikdavo originalų pultą, o man duodavo kažką tokio. Galų gale vieną dieną sugebėjau gauti piratinį diską su kreivai markeriu užrašytų NFSU 2 install plus piko valanda rus užrašu. Įkišau žaidimą į kompą, įsirašiau, pasidėjau šalia čipsų ir jis man... neveikė. Štate! Pasirodo, mano turimas kompiuteris buvo per silpnas, todėl vienintelis būdas man būti su savo meile buvo pas draugus arba kompiuterinėse, kurioms dėja ne visada dienpinigiai užtekdavo. Todėl šiandien šviežiomis akimis geresnių kompų ir suaugusių protų noriu sau ir jums atsakyti į klausimą. Ar vis dar įmanoma žaisti Need for Speed Underground 2? Vaikai, jūs dabar gerai gyvenat su savo tais tymais visokiais. Mano laikais tai turėdavai žinot, kurį kringelį spaus savo piratinio žaidimo instalerija ir gink dievę, kurio dar nesugalvodavai garsiai paskaityt, bo galėdavai demoną išsikviest. EA Sports. It's only a game. Why you have to be mad? Hi, I'm Brooke Burke, and I play Rachel Teller in Need for Speed Underground 2. Pažiūrime raginimą nevairuoti tikrame gyvenime, kaip tai darome žaidime? Jo. Suvokėt, kad didžioji jūsų auditorijos dalis – vaikai. Kas jūs įsivaizduojate nutiks, jei nepasakysite žaidimo pradžioje, jog reikia atsargiai vairuoti? Today I'm gonna show you how to drive a car. What kinds of steel?
Bet gerai, čia tik detalės. Leiskite jums užduosiu klausimą. Kas jums labiausiai primena, jog įsijungėte Need for Speed'ą? Nežinote? Leiskite padėsiu. Prisipažinkit, kuris iš jūsų, būdamas 12-metis, prisiklausęs tokių bangerių, nenorėdavo tapti reperiu ir per kitas kūčias pas močiutę tiesiog... Gucci game, oh, as serious, Walker, you, Gucci game, oh, Gucci game. Prieš pradėdama žaisti, atsiprašau visų tų, kam akį rėžia tai, jog nesusitvarkau žaidimo į widescreen režimą. Tiesiog įsijungiau pirmą Indo su blogu mikrofonu darytą tutorialą. Find Nazim kia, mūsų Nazim kia žiaga, mūsų likna Imran. Ir iškart išjungiau, nes... tiesiog negaliu. Sakykim, kad toks aspect ratio autentiškesnis, nes tuo metu pas daugelį dar buvo kineskopiniai monitoriai. Okei? Okay? Okei. Okay. Hi, my name is... My name is Zadie. Šiuo metu būtų protinga pašnekėti, ar tik įsijungus žaidimą, šis po tiek metų man vis dar patinka. O taip. Tik paspaudus gazą iškart grįžau į vaikystę, tačiau ar šis žaidimas toks geras, ar toks nostalgiškas? Pasišnekėkim. Žaidimas man yra tobulas miksas tarp vadinamojo arkeido ir simuliatoriaus. Galiu rinktis, ar noriu perjunginėti pavaras pats, ar tai už mane darytų kompiuteris. Nemažai šio laikinių žaidimų linksta link simuliatorių, kuriems normaliai žaisti klaviatūros ar pultelio tiesiog neužtenka, o reikia viso setupo. Aš esu žmogus, kuriam labiau patinka naujas Crash Nitro kartas, o ne naujausia Forza. Iškart patikslinsiu, nesakau, kad viena rušis žaidimų geresnė už kitą. Tiesiog mano beždžionės smegenys neišneša tikroviškai vairuoti sportinės mašinos, todėl šiek tiek arkeido man neprošali. Net ir tame pačiame Underground'e antrame aš vengdavau drago rungčių, nes reikėdavo perjunginėti pavaras. Nežinau, ar man reakcijos trūksta, ar kas man yra, bet visais laikais man jis nesisekė, kol tuo metu mano draugai... Gerai, kiek nukrypau, grįžtame prie žaidimo pliusų. Tekstūros, kaip ir pas daugelį kitų to meto žaidimų, neatlaikė laiko išbandymo, tačiau žaidimo kūrėjai padarė teisingą sprendimą ir naudojo dinaminį apšvietimą, šešėlius ir atspindžius. Išvažiavę į ryškę šviesą, imsite matyti Underground'o amžių, tačiau kai žaidimas gražus, jis labai gražus. Todėl tik šiek tiek papliekęs, iš karto pamiršau, jog žaidžiu senesnį žaidimą. Kad jau prašnekom apie grafiką, karts nuo karto vis išgirsdavau, jog egzistuoja Underground'as ir Underground'as 2 ant Game Boy Advance. Specialiai pasidomėjau, kaip šie atrodė ir nemeluosiu, pradžioje tikėjausi... Bet iš tikrųjų viskas atrodė daug geriau. Grįžtant prie PC versijos, mašinos valdosi gerai. Ir visos jaučiasi skirtingos, priklausomai nuo markės ir patobulinimų, kuriuos jas idėjai. Tačiau būtų keista, jei nuo 94 metų einančios serijos kūrėjai dar nebūtų atkalę kontrolių. Žaidimo istorija pasakojama komiksų stiliumi su visu įmanomu ankstyvų 2000 krūtumu, todėl be kai kurių grafikos elementų tai yra labiausiai pasenusi žaidimo dalis. Įgarsinimas taip pat nėra aukščiausios prabos, tačiau nemeluosiu, jis man suteikė savotiško žavesio. Yo, listen here. You're about to be fully felt by the street cross. You get the best barrels ever, dude. This is the hottest new kick slam in the race world. Smacked lip. Whoopah! These here tracks are tight. There's very little room to bend the curves, so make sure your ride's dialed in. Bah! And then after that, you just drop in, just ride the barrel and get pitted. Tačiau negaliu labai kabinėtis prie lenktynių dėl istorijos. Nes, na, čia lenktynių žaidimas. Net ir filmai apie automobilius retai būna meno kūriniai. Flynn, call an ambulance. Quickly. Asshole! You either shoot him, or I'm gonna put a bullet in your eye. One, two... Hey, Flynn! Aren't you afraid to the... videotape this? And put you on the internet? Taip, greitai ir įsiutę yra smagi filmų serija, kuri, žinau, patinka daugeliui, tačiau ne dėl istorijos, o dėl veiksmo juos žiūrite. Kalbant apie veiksmą, koks gi jis žaidime? Žaidimas susideda iš šių vairavimų rungčių, išsimėčiusių po visą miestą. Skirtingi režimai man skirtingai patinka, todėl štai mano mėgstamiausi. Nežinau kodėl, bet gerai ištrauktus posūkis, kai tavo ratai prasisuka ant slidžios trasos, suteikia panašų jausmą, kaip ilgas grindas per Tony Hawk'o žaidimus.
Jei reikėtų palyginti su kasdieniškesniu dalyku, geras driftas underground'e antrame yra kaip tas jausmas, kai žirklės ima čiuošti per kerpamą popierių. Mano santykis su šia rungtimi yra keistokas. Iš pradžių neturėjau jokios nuomonės, nes pirmosios porą Street X lenktynių yra tiesiog laikymas paspaudus rodiklį į viršų, tačiau vėliau nebesugebėjau įveikti nei vienų lenktynių. Ir tik atpratinęs save driftinti ant kiekvieno posūkio, ėmiau gerinti savo rezultatą, bet ir tada nutikdavo... Tuo man Street X rungtis ir patikdavo. Ji prieš tave smurtauja, tačiau tu matai, iš kur pareina visi smūgiai, ir tik pats gali būti kaltas, jei prasileidai. Tačiau, kai atkali trasą ir visus manevrus, apima progreso jausmas, nes šis Need for Speed'as vis dar yra gamintas tais laikais, kai EA kūrė žaidimus, kuriuose laimėdavo ne tai, ką perki, o tai, kaip žaidi, ir paprasčiausiai neturėdavai kur dėtis, o tiesiog išmokti žaisti. Šioje vietoje, kai giriu žaidimą dėl sąžiningumo, manau, atėjo laikas pažerti ir kritikos. Vienas dalykas, man kainavęs nemažai nervų žaidžiančiai žaidimą, buvo dirbtinis intelektas, arba tiksliau viena jo kliurka. Dirbtinis intelektas kaip ir veikia gerai, reaguoja į tave ir po truputį stiprėja tau keldamas iššūkį. Tačiau tik surėmus mašinas, priešų AI ima nebesistengti laimėti, o neleisti tau laimėti. Leiskite paaiškinsiu. Susirėmus su priešininku, šis yra programuotas atlikti keletą veiksmų. Greitėti, lėtėti ir tave stumti. Neskaitant visų kitų sudėtingų lygtimis už mane 100 kartų gudresnių programuotų užrašytų veiksmų. Tačiau pagrindiniai būtų šie. Dirbtinio intelekto vairuotojų automobiliai, imdami tave stumti, patys dažnai nebeatsistato ir tiesiog kaip kamikadzės rėžiasi į tave. Vėliau ši problema ima kilti netgi tada, kai priešas tiesiog atvažiuoja iš posūkio. Šioje vietoje mano techninės išvalgos ir baigėsi, nes ir paties žaidimo įrašo framerate'as yra pastovus kaip tavo senelio kraujospūdis. Todėl pereisiu prie kitos kritikos dalies. Pradėsiu primindamas, jog žaidimo muzikinis takelis yra vienas įsimintiniausių jo elementų. Rokas, skambantis lekiant naktinėmis gatvėmis, formavo mano kančios persmelktą paauglio muzikinį skonį. Vienas didžiausių malonumų visada žaidime būdavo sulaukti Spider Bait arba kitos grupės kūrinio ir padaryti kokį krūtą veiksmą. Jūs dabar sau galvojate, kur čia kritika? Žiūrėkit. Žaidime yra 27 gabalai. Ir daug kartų kartojant lenktynes, kad šias laimėti bei nemažai laiko praleidžiant meniu tuninguojant automobilį, jie šiek tiek ima atsibosti. Pirmos kelios valandos buvo labai smagios, tačiau vėliau muzika tampa tuo vieninteliu kompaktu, kurį turi mašinos bardačiokę ir turi jo klausyti ilgoje kelionėje. Žinoma, žaidimo kūrėjai buvo pakankamai malonus ir įdėjo muzikos užtildymo opciją tam, kad galėtum klausyti lenktynių metu to, ko iš tikrųjų nori. Net ir su visa mano išsakyta kritika, Need for Speed Underground 2 vis dar įmanoma žaisti. Tai puikus lenktynių žaidimas, turintis veiklos pilną atvirą pasaulį, kuris nešvaisto tavo laiko tarp lenktynių. Dirbtinis intelektas kartais kosėja, tačiau kaip beveik 16 metų senumo žaidimui, jis laikosi puikiai ir tos raukšlės po akimis labiau suteikia žavesio nei sendina. Lenktyniauti malonu, mašinos turi svorį ir gerą fiziką. Taip pat beproto smagu kišti į savo geldą navarotus, kol ši ima atrodyti, lyg ją būtų DJ Sezi apvėmęs. Žaidimas vis dar smagus ir mano galva visiškai vertas nupūsti nuo kompakto dulkės. Patiko apžvalga? Junkis prie Facebook grupės Pasiūlyk man žaidimą ir kasdien bendrauk su daugybe žaidimų mėgėjų. Mes lekiam Kauno gatvę, mes draguojam.